Numeris 5. Abramo Canka. Nevėžio legionierius itin mandagiai diskutavo su Vaidu Kariniausku, kasgi turėtų paimti riedantį sviedinį, kol galiausiai jį priglaudė varžovų komandos žaidėjas. Numeris 4. LKL blogiukas Žygimantas Skučas. Utenos komandos erelio akis ir jo juvelyrinis, tiesiog fantastiškas perdavimas komandos draugui. Numeris 3. Utenos komandos sunkiasvoris buvęs disko metikas Julius Jucikas. Nematomas žmogus itin šiurkščiai nustumė Utenos Juventus komandos centrą. Numeris 2. Arnas Butkevičius. Greita ryto ataka, kuri nesibaigė labai sėkmingai, nes Arnas nesugebėjo pralaužti plytinės krepšio apsaugos. Numeris 1. Lukas Uleckas. Adaptacija naujoje komandoje užtrunka, kartais nežinai, kurie pusė nešioti marškinėlius. Lukas su tuo susitvarkė puikiai, jau antruoju bandymu.